Dirbam. O tu filmuoji, ar ne? Filmuoju. Ir galvoju, dabar šiandien įdėti, o kiek ilgai vyksta va, tas visas domenų? Vakar. Žodžiu, jau rinkom vakar. Vakar buvo mažai žmonių, vakar buvo tik tai 11 kompiuterių. Šiandien jau yra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 17 kompiuterių, galbūt 18, žodžiu, ir dirba daug žmonių. Žodžiu, jeigu tokiu tempu, tai beidama įmanoma per 7 dienas tuos 11 tūkstančių parašų surinkti. O tai jums reikia dar pagalbos kažkokios? Jo, ir kiek reikia pagalbos. Kiek dienų trūksta? Žodžiu, jeigu tokiu sąstatu kaip dabar, tai reikėtų tokių 7 pilnų dienų. Pilnų 7 dienų. Tai visi, jo. Kas nori padirbėti, turi kur kreiptis. Žodžiu, turi geriausiai koordinatoriams. Tie koordinatoriai, kurie pridavė bylas, jų yra keletas, žodžiu. Jie dažniausiai ir tikrina, tai yra Klaipėda, yra Panevėžys, yra Vilnius, yra Kaunas. Kaip sakant, kol kas dabar viskas yra užtektinai. Žodžiu, visi, kurie žino, ką reikia tikrinti, tai atvažiuoja. Jeigu kam trūks pagalbos, jeigu kur trūks, tai mes paskambinsim ir pasakysim. Parašysim. Kuriais atvejais reikės eiti pas žmogų, kai kuriais atvejais užteks patikslinti. Ir tas patikslinimas bus daromas kartu su VRK atstovais, taip aš kaip suprantu. Ši lentelė pildoma būtent jiems. Ši lentelė pildoma jiems tam, kad jie galėtų registruose sutikrinti kai kurios duomenys. Laikykite šitas klaidų surasinės bylose. Tai nereikėtų jų vėl prašinėti, nes vaikiausios tikrai supyko. Mes jau daug kartų koruojame šitą laivą. Jie turi būti bylose, vaikų ten šalia. Toj vietoj, kur baigėm. Priekyje. Nukopijuojam į jėksnį, aš viską nukopijuojam, išsaugom. Ir sunėšim klausyti atgal. Ai, pasaulį šitą.